Sveiki atvykę į dar vieną dividendų eksperimento epizodą ir šiandien nagrinėjam dividendinės kompanijas ir kaip jūs galite sekti savo portfelį ir matyti, kada bus tam tikrų siurprizų ir kada galbūt reikėtų papildomai apsipirkti tam tikrų pozicijų, kada galbūt jas reikėtų ir parduoti. Tai praeitame epizode panagrinėjom, kaip jūs galite apskritai surasti tam tikrus verslus ir padėti juos į savo watchlist arba panagrinėjimą. Paraleliai šiandien pasižiūrėsime, kaip galima realiai pasižiūrėti į savo portfelį ir išfiltruoti galbūt gerus, o galbūt blogus pasirinkimus. Paimkim mano situaciją. Ir aš, kadangi atsidariau iš karto dalinuosi savo ekranu, noriu pasidalinti keliom pozicijom ir iš karto suvesti tam tikrą informaciją iš savo pusės. Gerai, šokam žemyn, pasižiūrim kokios platformos. Ir Simply Safe Dividends, kuriuos naudosim, nu, tai greit priminsiu, kad čionais nėra kažkokių labai didelių siurprizų. Ir jūs, jeigu norite prisijungti su random emailu, jūs gausite nemokamą 15 dienų trailą, kurį galite atkartoti su kitu emailu, nes nėra kažkokių čekų. Vėl, nerekomenduoju tai daryti, jeigu patiks servisas, nu, tai galite nusipirkti tą prenumeratą, bet tiesiog mintis, kad tai gali būti pradinis toks pasirinkimas. Tai dabar aš kelias kompanijas iš savęs pasiimsiu, įsidėsiu ir parodysiu jums, ką galite pamatyti. Tai 142, 56. Galite matyti, kad vedu visą šitą informaciją. Tai biški pagreitinsim šitą vietą, kad nebūtų per daug užimtumo. Tiesiog noriu parodyti, kaip pats trekeris veikia. Ok, mes matom iš karto bendrą portfelį, kurį man duoda ir truputį daugiau analizių apie patį visą eksperimentą, apie ką aš galiu matyti, ko aš galiu tikėtis ir kiek jis man uždirbinėja. Tai kaip pavyzdys, šiuo metu yra 75 tūkstančių dolerių portfelis per metus, kuris man atneša virš 2 tūkstančių, jo dividendinis pajamingumas yra 3%, yield on cost yra 4%, beta yra 1,26. Tai 4,15 reiškia, kad aš uždirbinėju daugiau, nes mano didžioji dalis akcijų yra pakilusios per savo vertę, yra nuo to portfelio pradinės investicijos, kiek aš esu įdėjęs, jis man neša 4%, nuo to, kiek dabar jis yra vertas ir kiek aš, jeigu jį reikėtų pirkti per naują, jis neša 3%. Tai gerai, beta 1,26 reiškia, sviruoja truputį daugiau negu S&P 500. Dabar sekantis dalykas, į ką aš dažniausiai atsižvelgčiau, yra dividend safety. Tai jeigu paspaudžiu ant šito, mes matome, kad dalis kompanijų yra labai saugiose sferose, tai Apple'as, Microsoft'as, sakykime, taip sakant, very safe, visos kitos ant tiesiog safe dalies, su mintimi, kad matom, kiek portfelio man jos užima. Tai 22%, 25%, 9%, 13%. Ir čia yra ne portfelio vertės, o būtent kiek dividendų atkeliaujančių. Tai nepamirškite, kad šito puslapio visas tikslas yra mintis, kad mes turime dalį dividendų, kurie yra, sakykime, apsaugoti. Tai reiškia, kad jie visą laiką mums atkeliauja. Nu ir turime ūgį, kur yra borderline safe ir mums moka daugiau negu 25% mūsų išmokų. Tai vat truputį tokia kompanija, kurią galima apžvelgti truputį išsameu. Bet šioje vietoje mes galėtume nukeliauti į patį verslą ir pasižiūrėti, ar čia versta, neverta, reikia žiūrėti, nevereikia žiūrėti. Tai tiesiog priminsiu, kad toks pasirinkimas egzistuoja. Dabar, kas man labai patinka dažniausiai, yra tas dividend growth. Tai mums duoda istoriją to portfelio, kurį mes turime, kiek jis augo paskutinių 10 metų vidurkių, 5 metų, 4 1 metų, ir mes galime lyginti ir tikėtis iš verslo tam tikrų panašių scenarijų. Tai kaip pavyzdys, jeigu kompanija moka stabiliai visą laiką ir didina po 4-5%, nu, standartiškai tikėtina ir liks prie tokio procento, nebent kažkas labai drastiškai pasikeis. Diversifikacija per sektorius, žinoma, galima matyti income calendar, kas dažniausiai visų žmonės labai domina, tai vat 15 dieną realty income išmoka, Apple išmoka 19 dieną, galiu keliauti į, sakykime, year ahead vaizdą ir galit matyti, kad realiai 3-4 mėnesiai yra mažai išmokantis ir yra, taip sakant, kas 2 iš 3 išmokantis kiekvieną ketvirtį didesnės sumas, kas būtų apie 200-300 baksų, taip sakant, kiekvieną mėnesį krentančių man į sąskaitą. Tai tiesiog tokia paprasta mintis pasižvalgyti ir matyti tą portfelį. Dabar sekanti dalis, ką reikėtų išsigryninti, yra vat tas timelines, apie income forecast dar pakalbėsim. Timelines bendrai rodo į su mintimi, kad lygina price to earnings ratio 5 metų ir dividend yield 5 metų. Tai jeigu tai yra undervalued,
Tikėtina, kad tas verslas pagal dabartinius tuos du rodiklius rodo, kad jis yra nuvertintas. Paraleliai, jeigu matom, kad tie rodikliai eina į kitą pusę, tai reiškia, price to earnings ratio didesnis negu 5 metų vidurkis, o dividendai mažesni negu 5 metų vidurkis, tai potencialiai overvalued. Ir mintis, kad mes pildomės tą, kas yra pervertinta, dažniausiai yra nelabai protinga. Tuo pačiu, jeigu mes aklai tiesiog pirksim, kas yra nuvertinta pagal du rodiklius, irgi blogas scenarius. Tai mums reikėtų sakyti, verslas nuvertintas, man reiktų pasižiūrėti, gal yra situacija, kad tai yra saugu ir galbūt aš galiu pasipildyti už daugiau. Tuo pačiu, jeigu tai yra overvalued, galbūt tai yra labai daug pervertinta ir galbūt man laikas atsikratyti dalies bent jau pozicijos, o galbūt ir visos. Tiesiog kaip mintis. Nu ir paraleliai, man labai patinkantis, kaip čia, income forecast, tai reiškia, dividendai auga ilguoju laikotarpiu. Tai jeigu mes paimam paprastą pavyzdį, kad dividendai auksta apie 10% per metus laikotarpiu, tai aš dabar, sakykime, nustoju investuoti į šitą portfelį ir tik tai tos pozicijos, tik tai šito portfelio šiuo metu neša 2300 baksų. Tai sekančiais metais, jeigu aš nieko neinvestuoju, nieko neatsidedinėju, taip sakant, tiesiog jie sėdi tokie patys, tai mano argumentas, kad aš uždirbinėsiu 3700, 29, 34 dar už 5 metų jau 6000, tada 9000, tada 15000. Tai mintis yra, kad mes reinvestuojam visus dividendus šitoje vietoje ir gaunam tą gražą irgi atgal. Tai čia 6,9 plus 3% 9,9, kas yra tikėtina. Vėl, jeigu mes grįžtume į 5 metų vidurkį, galbūt ta graža ir būtų dar didesnė ir galbūt mes galime sakyti, kad čia ir 12% augimas būtų, nu tie skaičiai dar labiau išsiplečia. Tuo pačiu konservatyvus rezultatas rodo, kad mes galime gauti mažesnės sumas. Bet čia mintis yra, kad jeigu mes įdarbinam tam tikrą pinigų sumą ir paliekam ją dirbti ilgesnį laikotarpį, tai tas turtas uždirbinėja mums pinigus, o ne mes uždirbinėjam mums pinigus. Tai iš karto jūs galite labai diversifikuoti savo pajamų srautus ir leisti pinigams dirbti už jus, o ne jums dirbti už pinigus. Tai mano tokia linksmesnė dalis, kur aš išsigryninu, kokius tikslus aš noriu pasiekti iš skirtingų portfelių. Plus leidžia man, tarkim, jeigu aš turiu kokią kompaniją, kuri yra labai aukštoje rizikoje, turėti tam tikrą tokį track record. Nes momentaliai, jeigu jūs turite savo portfolio įsidėtą ir matote, kad kažkas yra iš tiesų jau very unsafe iš dividendų pusės, čia jau reikėtų susirūpinti. Paraleliai, jeigu aš norėčiau kažkurią iš šitų verslų, sakykime, news ant viso portfelio galiu spausti. Tai T. Rowe Price dividendus tiesiog patvirtino, nieko nedidino, Realty Income irgi, JP Morganas padidino 8,7%, declares next dividend, no change, declares next dividend, no change. Dažniausiai tą ir matysime ilguoju laikotarpiu, kad per daug nieko nėra, bet kartais bus kažkoks argumentas, JP Morganas buvo upgradintas, kad jis iš tiesų yra geresnėje pozicijoje negu buvo anksčiau. Paraleliai, jeigu keliausime dar toliau, tai ūgi reaffirmation, kad dar vis yra ant tam tikros problemos. Tai keliaujam dar toliau ir galime matyti įvairiausius pasirinkimus. Tai JP Morganas pagaliau atėjo ties 15 metais, nes jūs privertė nutraukti dividendus per finansinę krizę. Tokie paprasti dalykai, kurie labai padeda greitai sekti portfelį ir sakyti, ar tikrai kažkas yra problematiško ar neproblematiško. Tai priminsiu, kad galite naudoti visiškai nemokamai, išbandyti, pasižiūrėti savo pusėj, o jeigu rasite kompanijos, kurios patinka, tai nukeliaujam į tą patį profilį, bet ką, kas mano pozicijose egzistuoja, galime papildomai patikrinti ir pasižiūrėti, ką galvoja analitikai apie tuos verslus. Taigi pavyzdys, Avgo, sakykime, keliaujam per prekybą, kur mano Avgo pozicija, paspaudžiam ant jos ir matysime, kad šiuo metu analitikai sako, kad dar yra 16% potencialus augimas nuo dabartinių kainų. Vėl, nepamirškit, kad praeituose video, kai žiūrėjom, Avgo kompanija kainavo ten apie 1600 ar 700, mano pradinė kaina buvo ties 400, bet kadangi jie splitą padarė 1:10, tai kiekviena kompanija tapo 10 kompanijų ir nuvertinta, taip sakant, su savo kaina per 10 atgal. Yra atskiras video čia nais, jeigu norėsite pasižiūrėti, kaip kompanijos valdo savo kainas ir kaip tai investuotojams neturėtų būti vienas pagrindinių dalykų. Gerai, tokia praktinė sesija pasibandymui, kaip galite lengvai pradėti investuoti ir kaip išsigrįžti
išgryninti dividendinius portfelius ir į ką reikėtų atsižvelgti. Tikiuosi, patinka šitos praktinės sesijos, pastaruoju metu jų daugiau, nes norėjau ne tik padėti tiems, kurie pradinėja investuoti, bet ir tiems, kurie jau pradėjo ir galbūt norėtų persižiūrėti savo sprendimus ir pasižiūrėti, ar jie teisingi ar neteisingi. Jeigu patiko, nepamirškit paspausti like ir subscribe, susitiksime jau sekančiame video rytoj, o čionais yra dar vienas triukas apie buybackus, tai reiškia, kaip kompanijos taip nematomai grąžina pinigus atgal investuotojams, ne dividendų pavidalu, bet buybackų pavidalu. Spaudžiam žiūrim ir iki ryt.